Jis buvo pirmasis YouTuberis Lietuvoje, gavęs 100 tūkstančių prenumeratorių apdovanojimą. Jo vaizdo įrašai rinkdavo tūkstančius peržiūrų dar tais laikais, kai YouTube'as atrodė šitaip. Tada Lietuvoje tik pradėjo plisti socialiniai tinklai. Prieš TikToko šokus jaunimo šokdavo jump style arba shuffle, o prieš Spotify muziką iš draugelio galėdavo gauti tik per Bluetooth'ą. Žmonės dar nežinojo žodžio YouTuberis, o platformoje populiariausi video buvo žymiai paprastesni. Tada tik pradėjo atsirasti pirmieji lietuviški kūrėjai ir žinomi veidai. O vienas iš sparčiausiai populiarėjančių kūrėjų Lietuvoje tuo metu buvo labai jaunas vyrukas, geriau žinomas kaip Diedvinas. Turinio kūrimą galite paremti Contribee. Ačiū. Edvinas užaugo su savo YouTube kanalu, o jo auditorija su jo kuriamais vaizdo įrašais. Viskas atrodė puikiai. Edvinas kurdavo vlogus, tūkstančiai lietuvių jį stebėdavo. Dėka savo žinomumo jaunuolis netgi pradėjo uždirbti tūkstančius eurų ir pilnai sugebėdavo save išlaikyti. Tačiau bėgant metams, vaizdo įrašų kiekis jo kanale po truputį ėmė mažėti. O 2018 metų gruodį Edvino kanale pasirodė pats paskutinis jo išleistas video ir nuo to laiko daugiau kontento jo kanale nebesimatė. Jau praėjo beveik 4 metai nuo paskutinio video įkelimo, bet komentaruose vis dar gali rasti žmonių, kurie klausinėja, kur dingo Diedvinas. Ir šitie komentarai mane suglumino. Išties, labai senai girdėjau apie šį kūrėją. Galbūt Edvinas dabar yra policininkas, o gal pradėjo kurti angliškus vlogus ir iš viso ar jis dar gyvas. Na, aš nusprendžiau visą tai išsiaiškinti. Kas jam atsitiko, ar jam viskas gerai ir kaip jis dabar leidžia savo dienas. Visą tai išnagrinėti užtruko tikrai ilgai, bet aš išsiaiškinau. Ir patikėkit manim, jo dabartinė veikla tikrai mane nustebino. Labuka, jei nesunku, paspaus subscribe mygtuką. Edvinas Navickas gimė 1997 metų birželio 28 dieną. Augo Vilniuje ir nebuvo kažkom labai išskirtinis vaikas. Kaip ir kiti, jis leidavo savo dienas mokykloje arba lauke su draugais, ir nors jaunuoliui nepuikiai sekėsi mokykloje, jis buvo geras, pavyzdingas vaikas, apart kartais pasitaikiusių šunybių. Ne, nu jeigu neskaičiuot, kad vieną sykį kilimą padegė ir vieną kartą užuolaidą padegė, nu, tai čia galbūt taip buvo tokios vat ir tokie dalykai, kurie... Ai tiesagi, prisimeni, kaip tu vos mikrobangų krosnelės nesusprūdinai. Laisvalaikį Edinas irgi leisdavo kaip ir didžiojo to metu jaunimo dalis. Ei ne laukė su draugais, tai prie kompiuterio kažką pagėmindavo arba naršydavo internete. Tačiau vieną dieną jaunuolio gyvenime netikėtai atsirado naujas hobis. Dar būdamas labai jaunas, namų spintoje jis atrado daiktą pakeitusi jo gyvenimą. Tai buvo videokamera. Tada ir prasidėjo Edvino pirmosios kūrybos užuomazgos. Jis pradėjo filmuoti save ir aplinkinį pasaulį. O šį naują pomėgį dar labiau sužadino informacinių technologijų pamokos mokykloje. Edvinui buvo skirta užduotis sukurti filmuką naudojant video montavimo programas ir taip jis šią veiklą pamėgo dar labiau. Prieš aptariant, kaip jo kūryba perėjo į kitą lygį, noriu jums priminti, kokie tai buvo laikai. Buvo naujojo amžiaus pirmojo dešimtmečio pabaiga. Internetas jau buvo plačiai paplitęs po Lietuvą ir jo populiarumas vis dar sparčiai augo. Vis daugiau žmonių gaudavo prieigą prie interneto platybių, tūkstančiai puslapių ir begalės online žaidimų suteikė interneto naudotojams pramogų ir naują būdą, kaip praleisti laisvalaikį. Tada atrodė šitaip, jo kelius žmonės dalindavosi demotivacijų formą, o didžiausi prikolai buvo Čekas Norisas arba Tupikas, nu ir jo brolis Kokonas. O lietuviai šiuos prikolus bei savo gyvenimo įvykius dalinosi neseniai išpopuliarėjusio socialiniuose tinkluose, Facebook'e arba OneLT. OneLT arba OneLT, kaip aš sakydavau, turbūt buvo pats populiariausias socialinis tinklas tais laikais. Jiems priklausė ir mano minėtas demotivacijos, tiksliau puslapis demotivok.lt, bei kitas puslapis pavadinimu Videogaga. Videogaga buvo lietuviškas YouTube atitikmuo ir visa jo esmė buvo, jog visi vaizdo įrašai privalo būti tik lietuvių kalba. YouTube'as tuo metu taip pat jau buvo prieinamas, bet lietuviškam YouTube daugiausiai dominavo jokingi video apie keistus nutikimus arba keistas asmenybės. Taigi individualūs lietuvių kūrėjai dažniausiai pasirinkdavo Videogaga. Videogagoje būrėsi naujos bendruomenės, netgi atsirado kelios skiltis, iš kurių viena buvo Lietuvos videoblogeriai.
Todėl paauglį Edviną, kuris pats su tėvų kamera kurdavo panašaus tipo vaizdo įrašus, patraukė ši Videogagos skiltis. Jis Videogagoje iš viso įkėlė 5 video ir nors jie nesulaukė labai daug dėmesio, jau tada buvo žmonių, kuriems patiko šio jaunuolio kūryba. Tačiau Videogagai lietuviams labai ilgai neprikibo. Todėl, spartėjant YouTube populiarumo augimui Lietuvoje ir dėl didelių serverio išlaikymo kaštų, Videogaga buvo priversta užsidaryti. O ten buvusios bendruomenės buvo priverstos persikrusyti į kitą platformą, kuri aišku buvo YouTube. Ir gruodžio 27 dieną 2011 metais Edvinas susikūrė savo YouTube kanalą, kurį pavadina The Edvinas. Ta pačia diena Edvinas įkėlė ir patį pirmą savo video blogą, o jo pavadinimas yra pirmasis vlogas YouTube'ai. Front flip. Šito video dabar jau neberasit, bet Edvinas jį aptarė vėlesnėme savo vaizdo įraše. Kiek aš prisimenu tame video, aš aptarinėjau, kaip aš pirmą kartą darau front flipą, kai buvau vaikas. Oi, tu man. Antrasis jo video blogas buvo paprastesnis, Edvinas tiesiog pasakojo faktus apie save, o auditorija gavo progą geriau su juo susipažinti. Edvino vloguose matėsi, kad jaunuolis atsipalaidavęs ir energingas, taip pat jo video buvo sumontuoti su daug skirtingų kadrų, kas tuo metu buvo neįprasta ir išsiskyrė nuo tuometinių, su mygtukiniais rageliais galinčiais ne tik atidaryti alaus, bet ir nužudyti žmogų nufilmuotais video. Lietuvių auditorijai pradėjo patikti Edvino kūrybą, komentaruose pradėjo matytis vis daugiau palaikančių žinučių, kurios motivavo jaunuolį kurti toliau. Bet Edvinas tada dar nežinojo, kad viskas pereis į kitą lygį. Sausio 7 dieną 2012 metais jis įkelė vaizdo įrašą pavadinimu Rusų Bieberis. Ir tas video tik per 2 mėnesius surenka virš 250 tūkstančių peržiūrų, kas tuo metu YouTube'ui buvo tikrai neįtikėtina. Tame video jis aptarė ir išsipizdavojo iš jauno ruso, kuris atliko Bieberio dainos coverį. Tuo metu YouTube'ui tai buvo tikrai neįprastas video stilius, nepavadinčiau to vlogu, labiau tai priminė vėliau išpopuliarėjusi komentarį video stilių. Šis Edvino vlogų unikalumas prisidėjo prie video sėkmės, tuo metu tai buvo vienas populiariausių lietuviškų video visoje platformoje, kuris dabar jau turi virš 1 milijono peržiūrų. Stipriai išpopuliarėjo ir vėlesnėjo video, kaip indiški filmai, pasaulio šalys, bei dalykai, kurių aš nekenčiu. Po šių video pasisekimo Edvino kanalas jau surinko 10 tūkstančių prenumeratorių YouTube'e, jis išgarsėjo kaip pagrindinis Lietuvos YouTube veidas, apie jį pradėjo kalbėti vis daugiau žmonių. Tuo metu vienas populiariausių dalykų tarp jaunimo buvo Zip FM ir ten dirbantis du bičiukai pasivadinę radistais. Manau, jų pristatinėti nereikia. Edvinas taip pat buvo jų fanas, apie juos netgi buvo sukūręs video, todėl jam buvo labai didelė garbė, kai jis buvo pakviestas sudalyvauti jų laidoje. Tai buvo pirmas kartas, kai žmonės sužinojo dar daugiau apie jaunąjį Lietuvos vlogerį. Jam dar buvo tik 15 metų, laidoje jis pasirodė su savo mama ir buvo tikrai nedrasus. Koks tavo yra režimas dienos? Prisirašau viskiausių video prifilmuotų ir kažką kuriuo, po to visą atsisėdęs vakare taip galvoju, ką aš veikiau visą dieną. Ir atrodo, YouTube'ai prasidėjau, Facebook'e ir prie programų, nes aš kiekvieną dieną vis bandau tobulinti save, to prasme, kūrybai. Tai aš kaip įsivaizduoju vis tiek, ateitis tavo bus šalia kameros, arba bent jau montavimo. Dabar... Šio interviu pasikoje pradėjo rodytis ir straipsnį apie Edviną, jis pradėjo susitikinėti su didžiausiais pramogų pasaulio veidais. Nors sulaukė labai daug dėmesio, jis neužmigo ant laurų ir toliau kūrė savo vlogus. Vis dažniau vaizdo įrašuose atsiras ir kitų žmonių. The Edvino fanams ypač patikdavo, kai pasirodydavo jo katinas Debesėlis. Taip pat kartais pasirodydavo ir jo mama, kuri leido dar artimiau pažinti Edviną. Žiūrovai dar labiau prisirišo prie jaunojo kūrėjo, o kanalas greitai artėjo prie 100 tūkstančių prenumeratorių ribos. 2016 metai birželis. Edvinas įkelia naują video vlogą ir perdoda savo auditorijai geras naujienas. Sveiki, dabar kaip tik einu namo, parašiau šiandieną savo patį paskutinį egzaminą, dėl to labai džiaugiuosi ir dabar grįžęs namo filmuosiu naują video blogą. Tai buvo naujo Edvino gyvenimo etapo pradžia. Jo kūrybai taip pat atėjo naujas etapas. Vaizdo įrašai tuo metu pradėjo darytis labiau cinematografiški, naujų video pradžia prasidėdavo su kokia nors suvaidinta istorija, taip pat pradėjo keistis ir jo video idėjos. Edvinas pradėjo eksperimentuoti su naujais formatais, įkėlė dar neišbandytus kelionių vlogus. Šį kontento pasikeitimą nulėmė kelios priežastys. Pirmiausia, tai jog Edvinas po mokyklos įstojo į socialinių mokslų kolegiją, kur nusprendė studijuoti kūrybinės industrijas.
savaime aišku, studentas norėjo išbandyti save naujose formatuose ir išmėginti naujai įgytus videografijos ir montažo sugebėjimus. O antroji priežastis turbūt daug ko nenustebins. Edvinas jau daug metų filmavo vaizdo įrašus iš savo kambario ir tai jam paprasčiausiai atsibodo. Naujas kontento stilius atrodė pakankamai sėkmingas peržiūrų prasme, bet vėliau Edvinas vėl sugrįžo prie senesnio formato video, kaip klausimai ir atsakymai, bei neigiamų komentarų skaitimas. Kodėl? Na, tuose interviu jis yra ne kartą minėjęs, jog kai pabandydavo įkelti naujo ar rimtesnio turinio, jo fanams tai paprasčiausiai nepatikdavo. Ta prasme, kaip aš pastebėjau, jeigu sukuri rimtą vlogą, tai nelabai ką žiūri. Žiūrovai komentuodavo, jog nori pamatyti senojo tipo juokingus Edvino vlogus ir Edvinas jiems pasidavė. Jis sugrįžo prie senojo formato video, nors širdyje troško visiškai kitaip realizuoti savo kūrybą. Galbūt tai paaiškina, kodėl tuo metu turinio kiekis gerokai sumažėjo, bet tai dar ne visa dėlionė. Kaip tik tuo metu jis gavo progą išbandyti savo jėgas naujose darbuose ir formatuose. 2017 metais jis pradėjo bendradarbiauti su Pauliumi Aršausku, taip tuo pačiu Aršausku, kuris dar nesnai buvo didžiausias Lietuvos meme. Edvinas buvo atsakingas už Aršausko YouTube turinį ir gavo progą išbandyti savo videografijos ir montažo sugebėjimus. Panašiu metu jis taip pat pradėjo dirbti Laisvės TVX kanale, ten jis dirbo dviejose laidose. Pirmoji vadinosi Edvino kelionės, kuris priminė prieš tai jo sukurtus kelionių vlogus, antroji laida buvo pavadinimu Edvinas nori būti. Tai buvo rubrika, kurioje Edvinas lankėsi įvairiose įmonėse ir išbandė skirtingas profesijas. Kaip jau turbūt supratote, Edviną nuo pat vaikystės traukė kameros ir videografijos menas, todėl nenustabu, kad šie projektai sudomino kūrėją ir užėmė visą jo laiką. Ir būtent tuo metu jis save pradėjo pristatinėti nebe kaip youtuberį, o kaip paprastą videografą ar filmmakerį. Kaip aš save reprezentuoju, dabar stengiuosi gal kaip kokį filmmakerį, nes man labai patinka filmuoti, montuoti ir aš vat į tą linkmę dabar stengiuosi eiti. Tame pačiame interviu Edvinas pasidalino, jog su Aršausku santykiai nutrūko ir buvo paklausęs, ką planuoja daryti ateityje. Kokie tavo ateities planai, kaip įsivaizduoji save po metų? Ar turi kokius svajonių, galbūt esi susiplanavęs kokį projektą, esi jau pasirašęs popierius ir čia poryt išskrendi į Barceloną? Pasakei, kad aš čia blow upinsiu, būsiu koks superstar, žinai. O ko ne svajoti? Nežinau, šiaip aš norėčiau ir toliau filmuoti, gilintis į tą filmavimo meną su tuo montažu ir labiausiai gal ką norėčiau, tai atrasti tą tokią ramybė aplink save. Deja, bet Edvinas Laisvės TVX kanale irgi nedirbo labai ilgai. Jį pakankamai greitai pakeitė kitas youtuberis Antanas Jot, kuris vėliau netgi pasirodė Edvino kanale vloge Pokalbis mašinoje Antanas Jot. Ir tai buvo paskutinis Edvino įkeltas video jo YouTube kanale. Tuo metu, kaip tik artėjo jo studijų pabaiga, Edvino vėl laukia naujas gyvenimo etapas. Tik šį kartą jis nusimatė visiškai kitoks. Edvinas nuo mažens domėjosi videokameromis, videografija, videomontažu, dar būdamas labai jaunas su entuziazmu pradėjo kurti vaizdo įrašus bei talpinti juos internete. Jo auditorija augo, o jis nesustojo tobulėti bei darė tai, kas jam labiausiai patinka. Bet tas jaunasis youtuberis, kurį visi taip gerai atsimename, užaugo. Jis pasikeitė. Pasikeitė ir tas pats YouTube'as, pasikeitė ir populiariausi platformos veidai. Dalykai keičiasi, gyvenimas juda į priekį. O dabar sekundę sugrįžkim. Pasakėjai, kad aš čia blow upinsiu, būsiu koks superstar, žinai. O ko ne svajoti? Tai taip ir atsitiko. Jis dabar realiai gyvena rockstaro gyvenimą. Prabangus automobiliai, kelionės po pasaulį, koncertai su pasaulinio lygio žvaigždėmis, raudoni kelimai ir taip toliau. Edvinas Navickas ir dabar daro tai, ką visada mylėjo. Jis yra videografas. Jis dirba vokiškoje prabangių automobilių įmonėje, kuri kūrė tiesiog akį rėžiančius video. Taip pat Edvinas dirba su pasaulinio lygio atlikėjais viename didžiausių muzikos kanalo YouTube'e. Jis gavo progą išbandyti save naujose formatuose, keliauti po visą pasaulį ir daryti tai, ką labiausiai mėgsta – kurti video. Manau, kad jis pasiekė tai, ko troško. Ir tai dar vienas puikus pavyzdys, kad gyvenime reikia nepasiduoti ir siekti savo tikslų. Nes su daug darbo viskas įmanoma. Noriu dar palinkėti, svajokite, siekite savo svajonių ir viskas gyvenime išsipildo. Ate!